Sveiki, kadangi Lietuvoje plinta panika, žmonės ryja jodo tabletės ir po to turės labai daug problemų, vėl laikas atėjo pakomentuoti radiacijos lygį rytų vidurio Europoje ir apskritai Europoje. Ir jeigu žiūrėjote mano paskutinį video radiacija vidurio Europoje, situacija labai ženkliai nepasikeitė. Ir išlieka tie patys probleminiai taškai Švainfurte, Kiaulės uoste, Vokietijoje, netoli Nürnbergo, išlieka du havanai nuo 500 iki 2000 gama spinduliuotė Čekija, išlieka Lovisa nuo 500 iki 2000 spinduliuotė, išlieka virš 2000 spinduliuotė mažame Baltarusijos kaimelėje, per kurį teka Pripetės upė, kuri teka iš Černobilio. Dėl to atkreipkite dėmesį, tas melas vakarų spaudoje, kad rusai kasė apkasus ir taip sukėlė radiaciją, yra visiškas kliedesys, tai yra tiek logiškai, tiek fiziškai, nes Černobylį radiacijos ant monitoringo žemėlapio nerodo vien dėl to, kad monitoringo kameros nebeveikia antras mėnuo. Rusai nekalti, ne jie tas kameras statė, ne jie valdo, ne jie turi sutaisyti, o ukrainiečiai netaiso. Kokia ten eina gamos spinduliuoti, mes nežinome. Ir toliau skleidžiamas feikas, kad rusai kasė apkasus ir sukėlė spinduliuoti, kai tuo tarpu kasdieną rodo Europos radiologinis žemėlapis, kad Pripetės upė sukelia radiaciją labai didelę Baltarusijos miestelėje už sienos. Tai logišė vaizė, kaip sako vokiečiai, išeina, kad Ukrainos pusėje dar daugiau. Atsirado naujas taškas Zagrebe. Nu, nepatikėjau. Prisitraukiau, patikrinau, atominių nėra. Bet yra viešbutis Atomic Bunker, kas suponuoja, kad Kroatijoje aišku buvo kažkokios raketų galvutės laikomos. Kažkokios raketos gaminamos. Čia tais tarybiniais metais. Nes Švainfurtas yra neveikianti atominė jau 7 metus ir jinai skleidžia radiaciją, taip kad kažkoks buvęs atominis objektas netoli Zagrebo irgi skleidžia radiaciją. Tamsiai mėlynas taškas. Ir toliau, reiškia, nuo Čekijos ir nuo Vokietijos objektų vėl labai gražiai pasklidusi radiacija visą Vokietijos teritoriją nuklojusi. Danijos dalį kampo kabina, visas tas ten Liuksemburgas, visos tos šalis aplinkui, o Prancūzijos taškais domėtis tiesiog tingiu ir gal per toli mūsų, bet yra tie probleminiai taškai, reikės pasidomėti, gali būti, kad ten atominės. Ir ką norėjau pasakyti, Rusija švari, Lenkija švari, balta, Lietuva tik tai minimali radiacija. Joks astravas, nu aplink astravą eina šviesiai žalia. Nu, aišku, smagu būtų, kad būtų balta. Estija balta, kaip sniegas. O iš kitokių taršų pastebėtina, kad iš kosmoso nufilmuota, užfiksuota, NASA užfiksavo labai didelį metano debesį pietų Lenkijoje. Atkreipkite dėmesį, mūsų nekabina. Pietų Lenkija link Čekijos. Ten dėl kalnakasybos, aš jau gal minėjau, išsiskyrė dujos ir kabo didžiulis debesis matomas iš kosmoso. Ir dar iš įdomesnių atvejų, iš natūralių dizasterių šiandieną, tiksliau jau vakar, tai Niujorke žmonės bėgo išgirdę didelį garsą, sprogimą ir čia šiandien. Ir paaiškėjo, kad taip sproginėja irgi metano dujos pačioje ir taip daro jau jos seniai. Na, o liūdnesnis atvejis tai yra prie Maskvos, vėlgi dėl dujų nuotėkio, dėl netvarkingos viryklės, susprogo du viršutiniai gyvenamojo namo aukštai ir gelbėtojai rado 3 lavonus, 2 vaikai, 1 moteris. Atkreiptinas dėmesys, jeigu jūs paimsite tą nuotrauką, tai galėtum sakyti, kad kažkas namą subombardavo. Galbūt čia irgi feikininkų metodas atkreipti mūsų dėmesį, kad ne visą laiką, kai kažkas sproksta, tai yra rusų bomba, New York atvejs, ne visą laiką, kai susproksta namas, tai būtinai rusai atakavo, po Maskvės atvejs, nu ir biržų atvejs, kur pusė namo sugriuvė.
Tai nebūtinai rusai atakuoja, kai kažkas griuva. Taip ir Ukrainoje, grįžtant vėl į mūsų kasdieninę nelaimę ir laimę, reikia viską labai stipriai analizuoti. Ir jeigu yra daromi labai didelis superfeikai, ten kyšo slaptųjų objektų ausis. Prisiminkime, kaip Lietuvoje buvo manipuliuojama, kaip sukurta vienos mergaitės ir vieno triusiko kažkokia tai istorija ir kaip mus dusino beveik 10 metų. Dėl to, kad Lietuvoje tuo metu kyšojo slaptųjų kalėjimo ausis, norėta pasitvarkyti su atominė, ten toks feikas susuktas. Statysim, nestatysim referendumas ir tada patvirtino branduolinių atliekų aikštelę. O grįžtant prie Černobylio, ko ten rusai norėjo. Černobylis sklido gandas, aš pavyzdžiui tą gandą mačiau per prancūzų blogerių saitus. Černobylin buvo vežama, kadangi Lietuva pradėjo buksuoti ir teisingai padarė ten darbininkai, pradėjo Ignalinos atominės karsto nebetonuoti, pradėjo strigti darbai. Nu, tai kai neužbetonuota, negali tos aikštelės organizuoti. Pradėjo viską tempti Černobylį. Ir tada buvo ta laboratorija ten atsit atliekom analizuoti. Ir genialus planas kažkam tai kilo iš tų atliekų pabandyti pasodrinti kažką. Visa šita istorija yra tiesa. Rusai tiesiog norėjo nusikaltimo prieš žmoniją įrodymų ir jie juos susirinko ir išvažiavo. Ir dėl to dabar pagal KGB metodiką visą laiką yra apkaltinama tuo pačiu, ką tu kitą įtari, renki apie įrodymus. Tai žiūrėkit, kaip dabar varoma. Ten masinės kapavietės rusų, ten tą žudė. Tai tos laboratorijos, jeigu jos yra, jos niekur nedingo. Tų žmonių kiekviename miestelėje bus rasta, pamatysite, bus rasta tų masinių kapelių. Nes kai nuo maro ar nuo kažko tai miršta, nu, niekas nesutiks laidoti, niekas nesutiks užsiimti, nei morgas, nei kunigai, niekas nebijodami užsikrėsti. Dėl to, jeigu ten yra protrūkis iš tų laboratorijų, tai nusimato labai liūdna realybė ir labai liūdnas vaizdas. Ir, kaip minėjau, su tais pastatais biržuose irgi galima pradėti kaltinti rusus. Galime apkaltinti savo paukštininkystės ūkių. Išnaikinimų, o kaip tenais irgi Ukrainoje kažkas rado nuotrauką, kur vištų gaišenos rusai kalti. Nu tai pas mus dabar irgi, va, kai Kaišiadorių paukštynas atleidžia 200 darbuotojų šiandieną. Dėl grūdų kainos, nu argi jūs pirksite kiaušinius kaimiškus už 4, o paukštyną už 3? Turbūt ne. Tai bus apmažinama vištų tiesiog paprasčiausiai. Ir be to, jeigu Lietuva dar eksportuodavo, dabar jau be šansų bus. Kažkur viskas yra užsidarę. Dar aišku, kažkokią tai mintį turėjau, bet dabar jau ir nusimušė. Tai gero vakaro tada visiems.